was a very important game for us. We were in a very difficult situation before the game. We play without four players. Sinovec, Čakarević, Saitis, Gedraitis. We have only seven players in rotation and a young guy, Molečević, who only sometime practice with us. And guys show character after bad first half. And minus seven, we stay together and play good game in second half. And like I said, very important win for us. Two different halves. What's the main reason of that? Yeah, we never practice in that formation. I move Kulvietis on three. Sometimes we play with two bigs, Dimec and Kupšas, you know. And guy who come from the national team, they were very tired. Iragbu come from Abidjan, you know, to yesterday. Different time zone, different claim, everything. But what is most important that we show character and win the game. What about those injured players? When do they can come back? We will see. Jesaitis problem with hamstring. That's, you know, you never know. Sinovec is sick. I think that he will be okay. Gedraitis tomorrow exam, like Čakarević. We will see for Sunday. 97 points. Plan in the offense was perfect. In second half, first half we think too much about offense, how we play in a different position. But in the second half we start to share the ball like we did before the break. And yeah, we make some shot. When you make some shot, it's everything is easier. And probably rebounds was one of the most important things. Of course, but we play. We had problem in first half when we play with three small guards. They post us up, and we didn't control rebound. After that, second half, Kulvietis play almost second half without sub. And congrats for him. And he was the key because. Why we control the rebound and they cannot play on low post against us. Gaila, kol gynėmės normaliai du kelinukus, viskas buvo atvira. Laikėmės plano varžybinio, viskas buvo atvira. Kiek reikia įmesti taškų, jeigu priešininkas įmeta 97, kad laimėt varžybas? Čia paprastas atsakymas. Neapsigynėm, paprasčiausiai subirėjom antrą rungtynių dalį. Davėm karaliaut po krepšiais, pralaimėjom lentą 39-27, Tarolis pasiėmė 14 kamuolių. Aišku, ne visi kamuoliai buvo kažkokios tai pagalbos nueita, jisai pasiėmė kamuolius, kai didelio žmogaus šalia nebuvo, nes jis buvo pagalboj. Aišku, kažkurio momentu vėlgi norėčiau grįžti prie to pačio, kad teisėjai truputėlį išmušė iš vėžių, kai buvo apylygis rezultatas. Galima sakyti ir jiem ir mum, bet daugiau, sakyčiau, mus išmušė iš vėžių, nes apylygis rezultatas buvo pora tokių švilpukų, kur tikrai galima diskutuoti, tikrai, ar buvo ar nebuvo. Gaila, yra kaip yra. Varžovų trumpo savo išnaudoti nepavyko? Nepavyko, nu prieš tokią komandą aš sakau, kad ir jie aštuoniese žaidė, vis tiek, tai yra aukšto meistriškumo žaidėjai, prieš jos laimėt reikia gintis disciplinuotai, reikia laikyti žaidybinio plano, reikia būti susikaupusiam visas varžybas, nes bausta vent ant tokių momentų, kur tu esi nepasiruošęs paprasčiausiai. Vienas iš pagrindinių pralaimėjimo faktorių, kaip minėjote, buvo kova dėl šokių su kamuoliu. Vienas iš jų, bet sakau, neapsigynėm paprasčiausiai. Neapsigynėm prieš jų mažiukus, kalbėjom, kad keisime su mažiukais. Pražepsuojam situacijas, kur galima keisti pirmas numeris su antru numeriu, antras su trečiu. Kaip nekeista aštuoniese būdami, jie mus paėmė, sakyčiau, tuo momentu, kaip ant greičio, ant reakcijos. Polime mes nespėjom susikeisti, nespėjom susiginti ir to pasiekoja rezultatas. Ar galima kalbėti apie tai, jog šiek tiek pritrūko ir komandos nuo jo pasiūdo Hersto didesnį indėlio galbūt į polimą? Pritrūko, aišku, pritrūko. Žmogus, galima sakyti, iškrito iš konteksto polime. Ir negali laikyti žmogaus aikštelėje, kaip jo pozicijoje Martynas Varnas atrodė žymiai geriau. Nesiryšta ranka pakelti žmogų nuo soliuko, jeigu kitą maina. Ir apylygis rezultatas. Gilos rungtynės su Šiauliais, ko galima tikėtis tame mače?
Nu, tikėtis, nežinau, ko galima tikėtis. Mes norėtume pasirodyti kuo geriau, nes tai yra labai svarbios rungtynės, aišku, kiekvienos svarbios, bet šitos ypatingai dėl vietos lentelėje atiduosim visas jėgas, kad pasirodyti kuo geriau.